Na monogodia aqui, meu boa. Ce în etapă pus să pasă schile? Nu tu în ea mea să-l pasavam? Așa și-o bă. Gere, gere. Opa, давай, давай, șoare. Că-s mult, păi! Stai în la pis! Nu-și nou că-i lași să-mi dăreau. Câmpinis, nu-ți el las? Oooo! Ai, tu da! Tu, blad! Nu, bet, buciu, fără, iară! Būtum nepataisa šarai, bentiu kažką galėjus bandas. Nu tai... Dalia, kaip gražu irgi tu. Eina, nafui. Aš čia esu, nesijadinkit vyrai. Viskas čia gerai. Davai, šarai, žie. Eina. Žie. Nu tai gražu. Eik tu nafui. Labas draugas visi. Kas nors tam parkiu yra? Šarai. Eik tu naaa! Kurva! Ten trailas svaršta, blėt, ar kažkai? Jo. Galvo, man kompas, na, gen. Jė, ten varštai... Maladėtas! Vai, davai, mušat! Kas čia buvo? Давай. Ладно. Ира. Опа, эй, ладно. Опа. Трейла, бери. Давай, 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 кашкам. Комбинес. МДП. Блядь, блядь, сизна. Плагал, блядь, всех, я бумажу. Подожди, а Вена написал? Kitas išmėkis. Kažkaip, blėt, nu tas šienas. Šienas net šaukta normal. Moros, mes vėl tą žvengą padarėm. Kokį? Gretardai. Ai, nu. Žiūrėt, ar laimės blendo, kebra. Susiemu. Ne, pokai nelaimės. Aš per vieną, ne, per 2 sekundės esu įmušęs golą. Lygiasias darbas. Per 2 sekundės galima golą įmušti, nesijaudink. Aš tai norėčiau prapyst. O? Blėt, jūs žiaurus esam. Mes skambu susitariam. Da. Nai. Mušytų? Nu davai, taigi muškit, kas nors tvojų mai. Eikit šit. Va čia tai, va čia tai efektyvus. Čia tai efektyvus, grau. Jau nusimato elite man. Džiūsi? Pohai, einu demolišinį tą kurvą vietą. 15 sekundžių grajaus praėjo ir čia plečiai. Jis davo čia. Yra nahui. Čia yra. Yra. Antras kurva. Nu dabar tai nėra. Visą kisakys. Gaidis. Bum bum. Kokie gaidis? Tai, 3 dieną. Ai! Kas čia buvo? Aš žiūrėjau. Kai malkas, kurva. Bibėdėjau. Kas čia buvo? Nesuprantu, na.
kokias stovi, ble. Mano elitina. Mano raketa kyla, na. Ne, kas ten buvo? Bibidėjo. Bibidėjo. Bibidėjo, man. Bog champion! Bibidėjo vis tiek. Bet čia nesąmonė, blamba. Čia reikia į kokį BSMS fondą įsirašyk ir duok man kvačką. Na, gaidys. Ne, kebra! Nu nahui! Opa. Yra! Tai kas nors? Yra! Ne! Aik tu nahui, blėt! Ai, toliau. Aina. Nu, davai, taisu. Kurva, neužpiskit, nahui. Tu nahui, rusų meška. Kurva, tam sekundžių dar 15 gaunų. Doj. Opa. Mania, mušo, kurva, davai, išdaužykit jo. Yra! Skampinė. Kurva, duosi tau, kas nekičiau. Nu, gal nelabai. Davai, pasiukas kažkam dalė koks. Du čia. Pataisi atrašti. Davai, karo, čia aš ant fortų būnu. Yra! Sveikinu su jūsų elitu. Thank you. Kas čia, blėt? What the fuck? Čia turėjo būt kitai. Judge a thing until you know what's inside it. Don't push me, I'll fight it. Never gonna give it up, no. Čia šiandien tu esi Marono žirga. Yeah. Tai va. Brian Adamsas. Nu, kam? Nu, kodėl į savus vartus? Nu, aš manau, kad geriau. Kodėl į savus vartus? Aš taip ranką greičiau keliu. Apipisau visus, davai! Kas čia buvo? Kas, blėt? Šklišas, nakui. Bro, čia tokia masokia, sauna. Taip, tu teisus. Tiesą pasakys, taip. Davai, kapė! Papie! Davai, kas nors, pabūkit MVP, muškit kokį tolimą tokį. Tik neleiskit jiems įmušt debilą jūs, blėt! Aš tai būsto tai neturi, blėt, o mane numušinė nuo vart. Jūs nahui. Aš tai mielai. Davai, ant oro. Ne, davai, kas nors. NEEE!